Ką, tikėjomės, kad bus labai sunku, nes nesenai žaidė varžybos, bet šiandien pasiteisinimai iš tikrųjų, bet nesitikėjom, kad taip sunkiai. Iš tikrųjų, įklimpom nuo pat pradžių, jie buvo agresyvūs, aktyvūs gynybai, nesugebėjom nieko neišpulti ir tuo pasinaudojo labai daug greitų pasidarė pradžioje, nutolo, paskui jau sunku sugrįžti buvo. Įspūdis susidarė, kad nuo antro kėlinio nemažai žaidėjų nuleido rankas ir nebekovojo. Ar klaidingas įspūdis? Nemanau, kad nekovojo. Esmė tokia, kad, sakau, užvakar turėjom labai sunkias varžybas po pratesimo ir matėsi tie pagrindiniai yra visiškai išsisėmė ir emociškai kažkiek sėdė, šneikėjom, tvarkėme, sakėm, nu, kažkaip didesnė, gilesnė rotacija darysim šiandien tikrai ir turime susikaupti, bet, nu, atsakau, neprisikėlėm. Kai kurie legionieriai labai mažai žaidė, o su Neptūnu jie beig. Didžiąją dalį taškų pelnė Vašingtonas, 9 minutės, Braunas truputį daugiau. Nebuvo ten kažkokio, man pasirodė, konfliktas rungtynių metu, nieko tokio nebuvo, tiesiog... Ne, Džilanui Vašingtonui trauma, užpakalinį truputį raumenį pasitempė, tai tikimės, kad nebus baisiai, nes tokios traumos kitą dieną paskui paaiškėjo, kad gali būti netgi plėšimas ar kažkas, nu, tikiuosi, kad mažas timtelėjimas, bet sakau, ryte paaiškės, Braunas irgi nieko, nu, viskas normaliai, pavargė, sakė, kūnas pavargės, nieko tokio. O Justinas Jokminas nepatenka dabar į sudėtį, ar ne? Ne, nepatenka. O netenkina jo darbas ar ten meistriškumas? Ne, pasiliksiu šitą komentarą savo, čia vasaros darbai neįspręsti. Na, ruošiamės žaisti greitą krepšinį, manau, tai pavyko. Akcentavome varžovų tritaškius, nes jie išmeta viena iš komandų, kur išmeta daugiausiai tritaškių šiame sezone. Ir tai tik dalinai pavyko, vis dėlto jie įmetė 11. Čia galėjome šiek tiek geriau. Manau, kad turime iš tikrųjų galimybę susigint geriau, o visa kita, nu, pavyko rotuoti žaidėjus. Išsidalino minutes, išsidalinom taškus. Geros rungtynės mums. Manau, esmė kitur, kad jie nuo antro kėlinio tiesiog nustojo žaisti ir visiškai nekovojo. Ar nepasirodė taip? Ne, jūs žaidėt, manau, neblogai, bet aš nemačiau didesnių pastangų. Jo, mums labai daug duoda mūsų atšokę kamuliai puolime. Mes tikrai dirbam ant to ir lipam ant lentos ir šiandieną mums tai pavyko taip pat. Mes iš to gaunam ir energijos ir išnaudojame ją, manau, teisingai. O kokį įspūdį naujokas Pažėra paliko? Labai gerai, jisai turėjo tik tais vieną treniruotę ir iš karto buvo įmestas į rungtynes. Reikėjo jam ir pirmų numerių pažaisti, ir antrų, aišku, derinių jisai daug negali žinoti. Todėl ir toks žaidimas, biškį, atrodė padrikas, mažai organizacijos, daug pick and rollų, bet kažkiek ir tai mums gavosi. Dėl jo likimo spręsi tik po 2 savaičių, ne? Spręsim, diena iš dienos, spręsim. Jisai dirba, jisai gerai dirba, man viskas patinka, bus matyti. Mhm. Bensonas 8 taškus pelnė, 9 kamuolius, bet man krito akis, jis labai lėtai juda, labai lėtai grįžta į gynybą, gal fizinė forma dar nėra? Nu, jinai negali būti gerai, įsivaizduokite, kada jisai žaidė paskutinės rungtynės, neimant Lietkabelio. Tikrai yra nemažas laiko tarpas ir jam užtruks, aš įsivaizduoju, užtruks gal ir netgi mėnesį. Mhm. Bet jisai bus greitesnis, mes maitinsime jį kamuoliais, jisai mums duos šiek tiek, įsivaizduojame, kad 10 taškų mums privalo duoti. Mhm. Jūsų tikslai, tiek kalbėjau su klubo vadovais, LKL, nu, bandyti pakovoti dėl vietos pirmam ketvirtė, o kokie tikslai čia, taurės varžybos? Sunku tai pasakyti, tikriausiai panašiai, turime žaisti kiekvienas rungtynės, žinome, kad realiai iš tikrųjų nieko lengvo nebus, varžovai bus pasiruošę, stengsime sužaisti kuo geriau.